Labas vakaras, startuoja 24-asis tete-tete kazino Lietuvos krepšinio lygos sezonas. Startavo, tiesa, jis jau vakar, bet dabar pradeda ir dar dvi komandos savo pasirodymą. Tai yra Šiauliai ir Alytaus Dzūkija, dvi ekipos, kurios kol kas prieš šį sezoną galima sakyti, kad vertinamos taip koncentruotai abi komandos, taip su tokiu rezervu tikrai nėra šios ekipos favoritės visos tete-tete kazino Lietuvos krepšinio lygos. Apskritai kalbama, kad tai yra komandos, kurios turėtų kovoti dėl aštuntosios pozicijos, tai yra dėl paskutiniosios vietos atkrintamosiose varžybose, galbūt kovoti dėl paskutiniųjų vietų. Na, aštuntoji pozicija tai yra maksimumas abiems komandoms, bent jau kaip kalbama dabar, bet žinoma, iš ankstinės prognozės gali būti paneigtos. Šiauliai tokia yra jauna, ambicinga komanda ir apskritai jų pajėgumą nuspėti tikrai yra labai sunku, kalbant apie Alytaus Dzūkiją. Na, ten galbūt tų permainų yra šiek tiek mažiau. Visų pirma, kalbant apie vyriausiąjį komandos trenerį, liko Andrejus Urlepas, taigi galima nuspėti ir tą žaidimą, kuris bus dabar jau šios komandos, tai yra toks gynybinis. O Vaidas Pauliukėnas yra naujasis Šiaulių komandos vyriausiasis treneris. Jis tikrai daug metų dirbo asistentu Šiaulių ekipoje, vyriausiojo trenerio asistentu, visų pirma, kiek pamenu, Antano Sireikos, po to ir Gedimino Petrausko, kuris išvyko ragauti legionieriaus duonos trenerio pozicijoje. Šiauliais kartu su Gedimino Petrausku prarado ir vieną savo pagrindinių remėjų, tai yra Zigmą Petrauską, Gedimino Petrausko tėtį. Ir dabar Šiauliai, na, galima sakyti, kad balansuoja ties tokios prarajos ribo, bent jau kaip kalbama žiniasklaidoje, kaip patys šiauliečiai kalbama, ir tas pats Adomas Klimavičius, klubo prezidentas, sakė, kad tikrai, na, Šiaulių padėtis yra nepavydėtina, miesto parama yra mažoka, vienintelis Šiaulių plentas vienas iš tų trijų banginių nebesugeba temti komandos į priekį ir į pergalės ir išlaikyti ekipos. Taigi, apskritai, Šiauliai pradeda tokį sezoną, kurio net neaišku, ar pabaigs, bent jau kol kas yra tokios mintys. Ir žiūrėsime, kaipgi viskas susiklostys, ar šiauliečiai startavę šiandien finišuos birželį, ar tiesiog gegužės pabaigoje. Na, žiūrėsime, na, Alytaus Dzūkijos finansinė padėtis atrodo yra stabilesnė, permainų šiaip žiūrint į komandos sudėtį tikrai yra nemažai. Treneris, kaip ir minėjau, nepasikeitė, tiesa, asistentą turi naują, tai yra žaidėja dar praėjusiais metais, tai yra Giedrių Gustą, kuris dabar jau su trenerio kostiumu. Pasikeitimas šioks toks yra. Šiaulių ataka pirmoji, būtent šiauliečiai atkovojo kamuolį pirmi. Kovodami dėl ginčio kamuolio, šiandien Šiaulių komandos startinis penketukas yra toks. Devinas Patersonas, jo numeris yra trečiasis. Vienas komandos legionierių, Tomas Likūnas, buvęs Dukio žaidėjas, aštuntasis numeris, žaidžia šiandien taip pat. Asenso Ampimas, 11-asis numeris startinėme penketuke. Martynas Echodas, 15-asis ir taip pat rungtyniauja Bomanas Šiaulių komandos sudėtyje. Na, kalbant apie Dzūkijos komandos startinį penketuką, jis šiandien yra toks. Andrejus Urlepas pasirinko Jamesą Gaviną. Nulinis numeris yra šis žaidėjas startinėme komandos penketuke. Taip pat Alejandro Hernandezas, 9-asis numeris, žaidžia. Taip pat rungtyniauja ir 21-asis numeris Anatolijus Kaširovas. Žaidžia startinėme penketuke ir Paulius Morkeliūnas, kurio numeris yra 12-asis. Na ir taip pat dar vieno krepšininko nepaminėjau, Juliaus Kazakausko, 22-asis numeris. Na, žiūrint į startinius komandų penketus, apskritai, na, lyginant su praėjusiais metais, net nepasakysi, kad žaidžia šiandien Šiauliai ir Alytaus Dzūkija. Apskritai, nei vieno senbuvio nėra, nei vienos komandos sudėtyje. Na, šiandien dar teisėjų nepaminėjau, Gintaras Vitkauskas, Andrius Maleckas ir Andžejus Urbanovičius yra šių rungtynių arbitrai. Rungtynių inspektorius Antanas Ramanauskas. Ramanauskas irgi pakeitė savo poziciją, pakeitė savo vietą, jeigu anksčiau jį matydavome kaip vieną geriausių arbitrų, vieną geriausių teisėjų ir matydavome su teisėjo aprangą, dabar jis jau su inspektoriaus kostiumu ir šiandien jam yra debiutinės rungtynės kaip ir Vaidui Pauliukėnui vyriausiojo trenerio pozicijoje. Pirmoji pražanga apskritai šiame mače yra įrašyta. Asenso Ampimas tą pražangą užsidirba. Na, iš jo nemažai tikisi Šiauliai. Apskritai sunku, dar kartą pasikartosiu, nuspėti Šiaulių komandos pajėgumą ir tuos lyderius, kurie gali būti Šiaulių ekipos sudėtyje šiame sezone, bet Asenso Ampimas vienas tokių labiau patyrusių žaidėjų Šiaulių gretose. Dar viena pražanga įrašyta. Vaidas Pauliukėnas nepatenkintas šiuo sprendimu. Na, Vaidas Pauliukėnas labai vaizdžiai prieš rungtynes pasakė apie savo naują poziciją, sakė, kad
daug kas klausinėja, na ir aš visiems atsakau tą patį, kad na, tas pats, kas 10 metų draugauji su antraja puse ir nusprendi ją vesti, ir po to klausimas visų būna toks, kaip dabar, ar gyvenimas pasikeitė, tai Vaidas Pauliukėnas irgi sako, kad ilgą laiką buvo žaidėjų, po to trenerio asistentu, dabar esu vyriausiai treneriu, tai niekas nepasikeitė, taip pat atsakomybė galbūt didesnė, bet tiesiog jaudinosi Vaidas Pauliukėnas ir anksčiau, na tiesa išdavė, kad šią naktį antrą valandą nakties prabudo ir galvoja, kaip šiandien reikėtų rungtyniauti. Na, kaip Vaidas Pauliukėnas kalbėjo, šiandien bandys rungtyniauti taip, kad kaip ir Šiauliai yra nusiteikę šiame sezone žaisti, tai yra Šiaulių komandos sudėtis tokia, kad prašosi greito žaidimas, toks galbūt, sakykime, bek ir mesk, čia pataiko iš trijų taškų zonos Paulius Morkeliūnas. Apskritai, tokia Dzūkijos komandos sudėtis šiandien yra gana aukšta, yra Morkeliūnas ketvirtoje pozicijoje, nors tikrai gali žaisti ir penktoje, o čia pirmo metimas netaiklus, atkovojo kamuolį. Vienas Dzūkijos komandos legionierių Koširovas. Na, jis yra iš Rusijos atvykęs, iš Maskvos ir yra buvęs ir Maskvos CSKA sudėtyje ir netgi yra tapęs Eurolygos čempionu, žinoma. Na, labai epizodinis buvo jo vaidmuo, bet na, kaip teko domėtis, kiek teko skaityti tokią mintį, kad bet kas į Maskvos CSKA komandą tikrai nėra kviečiamas. Lekūnai perdavimas, šis po krepšių prie trijų taškų zonos sampimas. Gali pataikyti ir iš toliau Lekūnas. Iš Lekūno nemažai tikimas šiame sezone. Buvęs Dzūkijos krepšininkas, na, galima sakyti, kad apsikeitė komandomis Tomas Lekūnas ir Karlius Guščikas. Guščikas žaidėjas, kuris rungtyniavo praėjusiame sezone Šiaulių gretose, paskolintas Vilniaus Lietuvos ryto. O čia pirmosios minutės pertraukėlės prašo Vaidas Pauliukėnas. Po dar vienos greitos Dzūkijos atakos ir dar dviejų taškų. Rezultatas 3-8. Tėtėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Tai tavo gyvenimas. Judėk pirmyn su polėkiu. Nes gyvenimas tai kelionė. Tavo kelionė. Nesustok. Siek geriausio. Gerai, kad savim pasitikėjau. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Net ne 3-8, o dabar jau rezultatas yra 3-10 po Dzūkijos komandos greitos atakos. Ir kol kas rezultatyviausias yra Deivinas, kuris yra spėjęs pelnyti 5 taškus. 3 pridėjo Morkeliūnas ir 2 taškus pelnė Koširovas, tai yra visi 3 krepšininkai, kurie šiandien Dzūkijos gretose taškus pelnė. O kalbant apie Šiaulius, vienintelis Patersonas yra pasižymėjęs, jo sąskaitoje yra 3 taškai. Ir apskritai, kiek teko kalbėti su šiauliečiais, tai nei Patersonas, nei Sabeckis, kol kas abu komandos įžaidėjai nelabai randa savo jo žaidimo. Panašiai galbūt galima kalbėti ir apie Vestą, kuris tikrai turi potencialą nemažą. O čia iš trijų taškų zonos netaiklus metimas prameta dabar Bomanas. Na, tarkime, Darius Gvezdauskas, naujasis Šiaulių komandos kapitonas, kalbėjo, kad tikrai visos pozicijos yra stiprios. Tokia komanda Šiaulių, kurią labai sunku, kurios pajėgumo labai sunku nuspėti. Šiandien šiauliečių susirinko į areną šiaip visai nemažai. Pirmosiams rungtynėms ampimas po krepšių, perdamas Ekodui. Ir šio Žalgirio dublerio žaidėjo metimas netaiklus. Jam irgi tai yra debiutinės rungtynės Šiaulių gretose Lietuvos krepšinio lygoje. Ekodą buvome įpratę labiau matyti nacionalinėje krepšinio lygoje. O čia Lekūnas. Tai žaidė Dzūkijoje, tai išvykdavo į kitą komandą nacionalinėje krepšinio lygoje. Ten sekėsi visai neblogai ir vėl tarsi Dzūkija susigražindavo Tomo Lekūną. Dabar jau Lekūnas yra Šiaulių narys. O kamuolį žaidimą gražina Dzūkija. Pirmaujantį 10-3 tokiu rezultatu ir 4 minutės yra sužaisto šiame mače. Koširovas prie trijų taškų zonos, Kazakauskas.
Kazakauskas šiaip turbūt reikėtų sakyti yra labiau ketvirtasis numeris, bent jau mes esame įpratę jį matyti tokioje pozicijoje. Dabar Kazakauskas žaidžia trečioje, nes vienintelė netektis, beje, šiame mače, žiūrint į abi komandas, tai yra Osvaldas Mačernis, kuris dar gydosi traumą, achilo sausgyslės traumą ir, na, kol kas jo dar nėra, tikimasi, kad grįš spalį Osvaldas Mačernis ir jis galbūt galėtų būti tuo pagrindiniu trečiojų numeriu Dzūkijos gretose. Gražina kamuolį žaidimą Bomanas. Patersonas bando atsidengti empimus. Perdavimą gauna, nugarai krepšį prieš du varžovus. Patersonui atgal, šis vienas prieš vieną vėl. Empimas 7 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Stringa varžovų gynyboje, taškų nėra. Empimas labai nepatenkintas. Na, tikrai krepšininkas, kuris labai galingai sudėtas ir be jokios abejonės labai sunku varžytis su juo po krepšiais. Na, varžovams Markeliūno prasiveržimas, taškų nėra ir Kaširovas sugeba atkovoti kamuolį ir pelnyti du taškus. 12-3 kol kas, na, Šiaulių arenoje yra tyla, nes tai yra suprantama, kol kas vos 3 taškai pelnyti per pirmasis 5 minutės. Na, vakar vienerios rungtynės, kaip ir minėjau, yra sužaistos ir šeimininkus taip pat kaustė jaudulys, pralaimėjo favoritai tas rungtynės. Klaipėdos Neptūno krepšininkai po pratęsimo 76-79 pralaimėta Prienų Birštono Vytauto komandai. Julius Kazakauskas prasižengė pirmąjį kartą. Patersonas pelno du taškus ir dar stos prie baudų metimų linijos. Taigi prireikė pratesimo pačiame pirmajame mače. Atidarimo dvikova tikrai buvo labai įdomi. Šiandien 3 mačai, vienas jų vyksta Panevėžio Lietkabelis su Kauno Žalgiriu. 9-7 rezultatas kol kas yra ten ir kol kas. Na, Panevėžio Lietkabelis demonstruoja, kad yra labai ambicinga komanda šiame sezone. Ir taip pat jie labai įdomi dvikova laukia ir Utenoje. Ten jau savotiškas derbis, Utenos Juventus ir Pasvalio pieno žvaigždės, nepaisant to, kad yra šiek tiek ir atspalvį praradusi ši akistata, nes Pasvalio pieno žvaigždės paliko Mantašernius. O čia dar du taškai pelnyti. Aukšta trajektorija, Alejandro Hernandesas pelno taškus. Šeštai tokia ataka ir viskas. Krauno kamuolį iš viršaus, kol kas, ko gero, yra gražiausia galbūt ataka šiame mače. 8-14. Julius Kazakauskas kerta į baudos aikštelę, dabar Kaširovas norėjo perdavimo ir buvo visiškai laisvas koridorius, bet čia dar išeina viskas netgi geriau. Prasiviržimas ir du taškai iš pokrepšio, Alejandro Hernandesas tos prie baudų metimų linijos, 8-16, Darius Gvizdauskas pasirodys aikštėje. Šiaulių komandos kapitonas. Ir Bomanas yra keičiamas. Ir taip pat Sabeckis surungtyniauja vietoj Patersono, kuris yra pelnęs jau 6 taškus. Vestas surinko 2 ir tai yra visi 8 Šiaulių komandos taškai. 8-17. Ir Sabeckis įžaidėjo pozicijoje. Rezultatyvų perdėmo jau spėjo atlikti. Vienas yra įrašytas jo sąskaitoje. Tada, kai atliko puikų perdavimą Vestui, o čia greita Dzūkijos ataka, na, iš Šiaulių galima kažko panašaus ir tikėtis. Greito žaidimo ir jeigu komanda rungtyniauja greitai, gali būti ir klaidų nemažai šios ekipo žaidime. Kamuolys atitenka Dzūkijai, kuri ir gražins kamuolį žaidimą, lieka 14 sekundžių, naujos 14 sekundžių, buvo likusios tik 11. Antroji pražanga įrašyta Ampimui. Gražinamas kamuolys į žaidimą, Kazakauskas iš 3 taškų zonos, netaikliai, kova dėl kamuolio ir Darius Gvizdauskas kuodžia į priekį. Šiaulių kapitonas žino, kaip reikia rungtyniauti šiai ekipai. Vesto užtvara. Ir iš 3 taškų zonos ampimas, metimas netaiklus, Sabeckis atkovoja kamuolį. 8-17. Ir gražus prasiveržimas, Sabeckis pelno taškus. Gana drąsiai jis įsijungė į žaidimą ir atliko rezultatyvų perdavimą, dabar ir pats pelnė du taškus. Sabeckio pasirodymas tikrai nuteikė turbūt pozityviai. Vaida Pauliukėna, vyriausiai Šiaulių komandos treneri. Sabeckis turi ūgio pranašumą į žaidėjo pozicijoje, 1,98 m. Toks yra šio krepšininko ūgis, 1,98 cm.
10-17. Darius Gvezdauskas prasižengė pirmąjį kartą, tai yra jau penktoji komandinė pražanga, siunčianti prie baudų metimų linijos Dzūkijos krepšininkus. Ir Tomas Lekūnas yra keičiamas, Rytis Pipiras aikštėje, dar vienas Šiaulių komandos naujokas grįžęs į gimtuosius kraštus, turbūt taip reikėtų įvardyti, iš Radviliškio yra kilęs jis, bet yra Vilniaus Lietuvos ryto dublerių komandos žaidėjas. Ir dabar jau Šiauliuose rungtyniauja Rytis Pipiras, Lietuvos krepšinio lygoje, žinoma, šansas jam yra neblogas, pataiko nuo baudų metimų linijos Dzūkija ir 18-10 rezultatas yra toks. Dzūkijos komanda pirmauja, čia pražanga aikštės viduryje. Neteisus Alytiškis, 11-asis numeris Paulius Danisevičius. Atradimas praėjusiame sezone, tikrai gerai žaidė Danisevičius Lietuvos krepšinio lygoje. Ir gražins kamuolį žaidimą 10-asis numeris Donatas Sabeckis. Darius Gvezdauskas, vėl Sabeckis, 15 sekundžių lieka, ilgai Šiauliai negaišta, atakuoja iš 3 taškų zonos, metimas netaiklus ir spuodžia į priekį Danisevičius. Kaširova štai taip sugeba atlikti perdavimą, rezultatyvus jis nėra, taškų iš pokrepšio nepavyksta pelnyti, empimas ir gražiai išsilaiko ore, 2 taškai. 12-18, kol kas Šiaulių komandos gynyba tikrai nėra pati geriausia, 18 taškų praleista, tai yra nemažas skaičius. Polimas kol kas stringa ir manau, kad galbūt Andrėjus Urlepas visai buvo patenkintas pirmosiomis 5 minutėmis. Dabar jau per tas 3 minutės pavyko Šiauliams pelnyti daugiau taškų. Berods, kiek pamenu, per tas pirmasis 5 minutės buvo pelnyti tik 3 taškai, dabar jau 12 yra Šiaulių komandos sąskaitoje, taigi 9 taškai per nepilnas 3 minutės. O Senso Ampimas yra keičiamas. Galingas Šiaulių komandos žaidėjas. Ir gražinamas kamuolys į žaidimą. Donatas Sabeckis. Darius Gvezdauskas prie 3 taškų zonos. Vestas. Nugara į krepšį. Nepavyksta pelnyti taškų. Ir dar nuo Šiaulių žaidėjų kamuolys palieka aikštės ribas. Keitimas. Dzūkijos gretose netgi 2 keitimai. Keičiamas Morkeliūnas ir Guščikas aikštėje. Buvęs Šiaulių komandos žaidėjas dar praėjusiais metais. Taip pat Danisevičius šiuo metu aikštėje, Kazakauskas rungtyniauja, Urbanas pasirodė aikštėje ir taip pat šiuo metu žaidžia Geivinas. Danisevičiaus perdavimas Geivinui. Prieš paskutinę pirmoje ketvirčio minutę prasidėjo, čia labai sudėtingi 2 taškai. Karolis Guščikas tikrai turi ambicijų žaidžiant prieš savo buvusią komandą, žaisdamas prieš savo buvusią komandą 12-20. Rezultatas toks, čia Sabeckis stringa varžovų gynyboje. Darius Gvezdauskas jau tikėjosi perdavimo ir tikojo atakuoti iš 3 taškų zonos. Negavo perdavimo, nusivylęs Šiaulių komandos kapitonas grįžta prie savojo krepšio. Danisevičius. Na čia žinoma ryškus Sabeckio ūgio pranašumas. Iš 3 taškų zonos nepataiko Geivinas, atkovoja kamuolį Dzūkija. Ir pavyksta šiaip netai pelnyti taškus Julius Kazakauskas. Na, panašu, kad jo rolė bus tikrai daug svarbesnė, jo vaidmuo bus daug svarbesnis šiame sezone, nei tarkime praėjusiais metais Panevėžio Lietkabelyje, kai Lietkabelyje rungtyniavo netiek jau ir daug. O čia Gvezdauskas savo įprastų stilių atakuoja iš 3 taškų zonos ir pataiko Darius Gvezdauskas. Kalbėjo prieš šias rungtynės Giedrius Gustas, kad veteranas Gvezdauskas žaidžia tikrai gerai, taip pat ir Ampimą išskyrė iš Šiaulių komandos. Naujasis Dzūkijos komandos vienas trenerių. Darius Gvezdauskas. Ir stato užtvarą Martynas Echodas, dar kartą Gvezdauskas. 10 sekundžių kietakai skirto laiko pabaigos, Sabeckis. Echodo užtvarą. Ir labai sudėtingas metimas, taškų nėra, atkovoja kamuolį Vestas ir priverčia prasižengti varžovus. 15-22, Šiauliai sunkiai įsivažiavo, bet šiaip netaip ta Šiaulių mašina pajudėjo ir dabar jau komanda skiria tik 7 taškai. Vestas dar stoja prie baudų metimų linijos ir turi galimybę sumažinti deficitą.
pataiko Vestas. Šiaip nėra pats patikimiausias baudų metikas. Na, tikrai perspektyvų žaidėjas, bet kalbant apie baudų metimus, kiek teko domėtis, tikrai nėra pats patikimiausias, bet pataiko dabar abi baudas Alinas Vestas. Prie trijų taškų zonos Danisevičius. 5 sekundės lieka, prasiveržimas ir 2 taškai. Pavyksta pataikyti Pauliui Danisevičiui, na jo firminis prasiveržimas, taškai krepšyje, 17-24 po pirmojo ketvirčio Šiauliai atsilieka. Tėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Eina sau. Žinojau, kad tai bus. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Mūsų kalba seniausia, šaltibaršiai skaniausiai, internetas beje greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų. Rule number 2, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Tokie skaičiai dega šviesmintėje, šiauliečiai sugebėjo pelnyti 17 taškų ir tai yra visai neblogas rezultatas, žinant tai, kad kiek pamenu per pirmasias 5 minutės spėjo sukrepštinti tik 3 ir po to jau iš karto gerokai rezultatyvesnis buvo rezultatyvesnė antroji pirmojo kėlinio dalis. Šiauliai pelnė 14 taškų ir dabar jau iš viso 17 yra šios komandos sąskaitoje, kalbant apie Alytaus Dzūkiją. Ji apskritai yra savo nebūdingai rezultatyvi. 24 taškai, galbūt šiame sezone matysime kiek kitokį šios komandos žaidimą. Dabar pasirodė aikštėje ir dar vienas šios Dzūkijos komandos naujokas patyrė žaidėjas po ilgų klajonių užsienyje grįžęs Gediminas Navickas. Pasaulio jaunimo čempionas, kiek pamenu, yra šis žaidėjas. Tos auksinės kartos, vienos auksinių kartų 84-aisiais, 85-aisiais metais gimusių krepšininkų, na, tos kartos, kurios atstovai yra Paulius Jankūnas, taip pat Jonas Mačiulis, Renaldas Eibutis ir taip toliau. Gediminas Navickas vienas tokių ir tikrai labai ilgai klajojo užsienyje, dabar sugrįžo, o čia Karolis Guščikas pataiko iš vidutinio nuotolio 26-asis Dzūkijos taškas. Guščikas savo komandai yra pelnęs 4 taškus. Tiek yra įsirašęs į savo sąskaitą ir tiek pridėjęs prie komandos taupyklės, o čia 2 taškai pavyksta pelnyti 2 taškus Martynui Echodui. 19-26. Martynas Echodas pelno pirmosius taškus oficialiose rungtynėse Šiaulių gretose. Minutė prabėgo antrajame ketvirtyje Navickas. Julius Kazakauskas ir Karlis Guščikas meta 2 taškai. Guščikas tikrai nusiteikęs labai kovingai. Atvykęs į Šiaulius. Iš Kelmės kilęs šis krepšininkas ir Šiauliuose rungtyniavo, kaip galima sakyti, ko ne namie, dabar jau gerokai toliau nuo namų. Alytuje, o čia iš 3 taškų zonos netaikliai atakuoja. Darius Grasdauskas greita Dzūkijos ataka, iš karto ją stabdo Sabeckis. Ir Antimas pasirengęs pasirodyti aikštėje. Patersonas taip pat grįž į ją. Taigi Sabeckis keičiamas. Ir Echodo pasirodymas taip pat. Kol kas yra baigtas. Echodas 5 pozicijoje pradėjo šios rungtynės. Na, dabar žaidžia vienu metu tiek ir Ampimas, tiek ir Vestas. Na, Vestas 5 pozicijoje turėtų rungtyniauti. Ampimas 4. Perima kamuolį šiauliečiai. Ir greitas Šiaulių komandos atsakymas, Darius Grasdauskas.
Prie trijų taškų zonos ampimas iš toli, netaiklus metimas, kovo dėl kamulio Dzūkija, stveria kamulį Karolis Guščikas ir greitas Dzūkijos komandos atsakymas. Navicko perdavimas. Markeliūnas nugara į krepšį, sudėtingas metimas netaiklus, nepavyksta pataisyti komandos draugo metimo ir Karoliui Guščikui. Kamuolį žaidimą galės gražinti Dzūkija, tas pats Gediminas Navickas. Gražinamas kamuolys į žaidimą, tiesa šiauliečiai tikrai labai gerai. Visus varžovus išgaudė ir Navickui teko mesti kamuolį ten, kur labai rizikinga buvo ir Šiauliaivos kamuolio neperimė. Tanisevičius. Gražina kamuolį žaidimą Tomas Urbonas. Prie trijų taškų zonos vėl Danisevičius. Kyla į viršų dabar Vestas ir spėja nusileisti, bet iš trijų taškų zonos pataiko Gediminas Navickas. Darius Gvezdauskas rodo, kad gavo tritaškį savo į veidą. Kaip mėgsta sakyti krepšininkai. Gvezdauskas šiaip tokius dažniausiai atlieka pats. Iš trijų taškų zonos pipiras, metimas netaiklus, kova dėl kamulio ir Urbanas pažeidžia taisyklės. Labai aukštas vidurio polėjas ir praėjusiais metais juo gana dažnai pasitikėjo Andrejus Urlepas. Ir dažnai būdavo nepatenkintas šio krepšininko gynyba Tomas Urbanas. 2,15 m, toks yra šio krepšininko ūgis. Patersonas gražins kamuolį į žaidimą. 12 sekundžių lieka Šiaulių komandos atakai. Ampimas. Perdavimas Vestui, vėl ampimas. Ir perima kamuolį Dzūkija. Gražus perdavimas. Dviejų taškų nepavyksta Guščikui pelnyti. Atkovoja kamuolį Karolis pats. Markeliūnas. Ir sudėtingi Markeliūno taškai kamuolys krepšyje. 33-19, kol kas Dzūkija vis dėlto reikėtų sakyti, kad dominuoja šiame mače ir žiūrint į antrąjį kėlinį taip pat. Kol kas šio kėlinuko rezultatas yra 2 Šiaulių pelnyti taškai prieš jau 9 Dzūkijos. Taigi rezultatyviai žaidžia alitiškiai šiame ketvirtyje. Ir kol kas yra arčiau pirmosios pergalės, nors laiko dar tikrai marios. Pataiko Navickas, jeigu jis ir toliau rungtyniaus taip, tai tikrai bus sudėtinga Šiauliams 35-19 minutės per traukėlę. Tėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Nu kaip jie šitaip? Nors taip ir turėjo būti. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Tetetet kazino pristato. Naują lošimų portalą cyber.lt. Sporto lažybos, lošimo automatai, lažybos gyvai ir video žaidimai. cyber.lt. Šiauliečiai atsilieka 16 taškų skirtumų, labai prastai žaidžia šį ketvirtį ir kol kas pelnė vos 2 taškus. Dzūkija jau surinko netgi 12. Na, čia švieslentėje beje dega 35. Oficialioje Lietuvos krepšinio lygos svetainėje tų taškų jau yra 36. Įdomu, kurgi yra teisybė, turbūt, kad galbūt, sakyčiau, švieslentėje galbūt yra tas tikras rezultatas 19-35. Šiaulių komanda atsilieka Dzūkija, kuri praėjusiais metais beje liko paskutinė ir išgelbėjo Dzūkiją tik tai, kad Marijampolės Sūduvos Mantingos komanda neturėjo Lietuvos krepšinio lygos standartus ir kriterijus atitinkančios arenos ir negalėjo žaisti Lietuvos krepšinio lygoje. Dzūkija todėl tik liko joje. Kūnas pasirodo aikštėje vietoje Pipiro. Ampimas beje jau yra prasižengęs 3 kartus ir tai yra pirmasis pavojaus signalas Vaidui Pauliukėnui.
Kol kas taip atrodo pakankamai ramiai. Stebi šias rungtynės Vaidas Pauliukėnas, nepaisant to, kad jo komandoje žaidimas kol kas nelabai klyvojasi, bet taip jau yra. Šiaip su Šiaulių komanda dažniausiai šios ekipos žaidimas antrojoje sezono dalyje būna gerokai sėkmingesnis ir geresnis. Ir tai yra objektyvios, dėl objektyvių priežasčių, tokių, kad tiesiog Šiaulių komanda nuo pat sezono pradžios, tiksliau, prieš kiekvieną sezoną surenka vis naują komandą. Dabar irgi ta komanda yra visiškai nauja. Labai nedaug krepšininkų liko lyginant su praėjusiu sezonu. Tadas Pažėra, kuris tikrai yra labai jaunas krepšininkas. Nesugrįžo Darius Gazdauskas, bet sugrįžo po pertraukos. Taip pat liko ir Arūnas Sajavičius. Labai jau epizodinis vaidmuo buvo praėjusiame sezone. Bomanas. Jo prasiveržimas, sudėtingas metimas netaiklus, kova dėl kamulio, Vestas jį atkovoja ir priverčia prasižengti varžovą. 19.35. Karolis Guščikas prasižengia antrąjį kartą. Ir stoja prie baudų metimų linijos Vestas. Alenas Vestas kol kas šiandien savo komandai pelnė 4 taškus. Pataiko dabar Vestas. 5 yra jo sąskaitoje, 20 apskritai Šiaulių ekipos kraityje. Ir dar kartą Vestas nuo baudų metimų linijos. Pavyksta pataikyti 6 taškas Vestos sąskaitoje. Jis vienas rezultatyviausių dabar jau Šiaulių komandos gretose kartu su Patersonu. Tiek Vestas, tiek Patersonas yra surinkę po 6 taškus. 3 yra pelnęs Gvezdauskas, tai yra rezultatyviausi Šiaulių žaidėjai, kalbant apie Dzūkiją, kol kas šios komandos gretose išsiskiria Geivinas, kuris yra pelnęs 6 taškus, Guščikas taip pat surinko 6, ir Kaširovas irgi 6 taškai jau dabar jo sąskaitoje. Po šio 2-taškio, na, o Šiauliai klysta tikrai dažnai. 8 klaida, čia dėjimas iš viršaus, Karolis Guščikas kelia Dzūkijos atsarginių žaidėjus nuo suolo. Patersonas. Prie 3 taškų zonos, čia empimas. Dar vienas perdavimas ir Lekūnas. Po krepšių Bomanas nesugauna kamuolio, Vestas pagauna, bet baigėsi atakai skirtas laikas. 18 taškų deficitą turi Šiauliai ir dar nepavyksta pabaigti šios atakos bent jau metimu. Dzūkija suklydo 4 kartus, Šiauliai kol kas prarado, kaip ir minėjau, jau netgi 8 kamuolius. Na, o kitose rungtynėse Panevėžio Lietkabelis ir toliau pirmauja prieš Kauno Žalgirį rezultatų 36-28. Tikrai kol kas, sakykime, solidus Lietkabelio komandos pasirodymas. Iš 3 taškų zonos Guščikas, šį kartą taškų nėra, atkovoja kamuolį Šiauliai, Bomanas skuodžia į priekį ir 2 taškai galėjo būti, bet nėra. Nepataiko Bomanas, tos prie baudų metimų linijos, privertė prasižengti vieną savo varžovų. Ir Karolis Guščikas prasižengia 3 kartą, aikštėje pasirodo 22 numeris Julius Kazakauskas. Ir prie Bomanas. Hey. 22-39, dar kartą Maurisas Bomanas ir pavyksta pelnyti taškus. 23-39. Dzūkijos komandos atsakymas Gediminas Navickas. Aikštėje taip pat ir Paulius Markeliūnas žaidžia ir Andrejus ir Anatolijus Kaširovas. Julius Kazakauskas. Aikštėje yra Alejandro Hernandesas. Paulius Markeliūnas prasižengė antrąjį kartą, tačiau Dzūkijai tai yra jau 4-oji komandinė pražanga. Šiauliai yra taisyklės pažeidę 2 kartus. 4 minutės ir 6 sekundės lieka iki pirmosios rungtynių pusės pabaigos. 23-39. Ir
Ir Bomanas gražins kamuolį žaidimą, Patersonas empimas, taip pat ir Lekūnas bei Echodas, toks yra Šiūlių komandos penketukas, kurį dabar laiko aikštėje Vaidas Pauliukėnas, vyriausias iš Šiūlių komandos treneris Bomanas. Prie trijų taškų zonos Lekūnas, metimas netaiklus, atkovoja kamuolį Morkeliūnas, greita Dzūkijos ataka. Ir tikrai gerai grįžta Šiūlių komandos krepšininkai prie savojo krepšio. Pavyksta apsiginti Šiaulių komandai ir iš karto greitas šiauliečių atsakymas. Krašte laisvas yra Lekūnas, labai ilgai kamuolio prašo, bet pražanga prieš Bomaną ir Bomanas tikrai gudriai sužaidė dabar, žinodamas, kad Dzūkija yra prasižengusi 4 kartus. Dabar jau 5 pražanga, po minutės pertraukėlės Bomanas mes 2 baudų metimus. Tėtėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Negaliu. Gerai, kad savim pasitikėjau. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Rule number 2, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Pasinaudojo, atrodo, tik pirmąją minutės pertraukėlę. Tikrai turėjo jų rezervę dar daug ir neveltui dabar ta minutės pertraukėlė buvo paimta, nes lieka 3:33 iki antrojo kėlinio pabaigos, Dzūkija prasižengusi 5 kartus ir Urlepas naudojasi to, kad dar turi vieną pertraukėlę, tiesiog gali duoti nurodymus savai komandai. Kaipgi reikėtų gintis dabar prieš varžovus, kad ši ekipa neprasižengtų dažnai ir neduotų Šiauliams pelnyti lengvų taškų, nes taip matėme prieš minutės pertraukėlę, kai Bomanas veržėsi ir prieš jį buvo prasižengta. Bomanas prie baudų metimų linijos, taškai krepšyje. Tiksliau taškas krepšyje, 24:39. Šio legionieriaus sąskaitoje 3 taškai. Ir dabar jau 4 taškai. 25:39. 3:30 lieka iki antrojo kėlinio pabaigos. Gražus perdavimas po krepšių ir 2 taškai. Kaširovas. Puikaus perdavimo dabar sulaukė. Jo autorius atrodo yra Hernandesas. Legionierių yra Dzūkijos gretose šiame sezone. Geivinas amerikietis taip pat yra ir Partijos 2 taškai su pražanga. Taip pat yra ir ispanas Alejandras Hernandesas. Ir taip pat turi 3 krepšininkus iš Rusijos Dzūkija. Tai yra Jurijus Truginas. Taip pat yra ir Anatolijus Kaširovas, kuris šiandien tikrai labai pastebimas, ir taip pat Jegoras Komptarevas. Ir prie baudų metimų linijos Martynas Echodas pervertęs prieš tai prasižengti Navicką. Netaiklus Martyno Echodo baudos metimas. Galės jį pakartoti, nes Dzūkija per anksti įžengė. Ne, atrodo dar viena pražanga. Ir dabar jau ne Echodas mes baudas, o Asenso ampimas. Asenso ampimas prie baudų metimų linijos. 2 metrų ūgio krepšininkas, tikrai labai galingas žaidėjas. 110 kg toks yra jo svoris. Na, Anatolijus Kaširovas, būdamas gerokai aukštesnis, netgi 15 cm, sveria 115 ampimas, 2 metrai ir 110. Pasiensiu ampimas. Dabar yra ir keičiamas Vestas aikštėje. Kitas
draugiškos rungtynės, Empimas tikrai kartais rungtyniaudavo neblogai. Buvo neblogų ir, tarkime, to paties Martino Kodo rungtynių, ar netgi Arūno Sajavičiaus, kuris sėdint atsarginių žaidėjų suolo ir nerungtyniaujo, o čia du sudėtingi taškai. Anatolijus Kašyrovas panašu, kad tikrai yra rimta paspirtis Dzūkijai šiame sezone po krepšiais. Dar du jo taškai ir jau 10 iš viso yra jo sąskaitoje. Kol kas rezultatyviausias rungtynių krepšininkas yra šis žaidėjas iš Rusijos, Patersonas. Iš trijų taškų zonos ir pataiko dabar Patersonas. 9 taškai yra jo sąskaitoje. Jis rezultatyviausias Šiaulių gretose, 32-43. Hernandesas prie trijų taškų zonos, atmestas kamuolys atgal, vėl Hernandesas. Ir pažįsta 3 sekundžių taisyklė. Septynios sekundės buvo likusios iki atakai skirto laiko pabaigos, Šiauliams apsiginti pavyksta. Dzūkija dovanoja kamuolį varžovams. Klaidų šiandien nestinga, žiūrint ir vieną ir kitą komandą, kol kas Šiauliai suklydo šiame mače 9 kartus. Dzūkija prarado 5 kamuolius. Mestas. Gera dabar Kašyrovo gynyba. Tokio galbūt vidurio polėjo ir trūko praėjusiame sezone. O čia Romanas pataiko labai sudėtingą tritaškį. Ir tas tritaškis priverčia prašyti minutės per traukėlės Andrėjų Urlepą. Eina sau. Žinojau, kad tai bus. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Mūsų kalba seniausia, šaltibarščiai skaniausiai, internetas beje greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų. TTT kazino pristato naują lošimų portalą cyber.lt. Sporto lažybos, lošimo automatai, lažybos gyvai ir video žaidimai. cyber.lt. Man vieną biletą, prašau. Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? 35-43. Šiauliai pastebimai sumažino deficitą dabar jau iki 8 taškų. Tikrai greitai ištirpo ta Dzūkijos persvara ir neveltui Andrėjus Urlepas jau pasinaudojo antrąją minutės per traukėlę per gana tokį trumpą laiką. Šiauliai turbūt sužaidė geriausią atkarpą šiame mače. Kamuolį į žaidimą grąžins Alejandro Hernandesas. Dzūkijos gynėjas 1,89 cm ūgio įžaidėjas iš Ispanijos. Pusantros minutės lieka iki kėlinuko pabaigos. Geivinas. 10 sekundžių lieka Hernandesas. Dar kartą Geivinas, dabar gynėjai dalyjasi kamuoliu. Čia koks raidas. Labai gražus du taškai. Geivinas juos pelno. 35-45. Ir minutė 10 lieka iki antrojo kėlinio pabaigos. Bomanas. Vestas. Po krepšių priverčia prasižengti varžovo. Kašyrovas labai skausmingai krinta. Ir Vestas tos prie baudų metimų linijos. 6 taškai yra Vesto sąskaitoje. Ir Darius Gvezdauskas. Pasirodys aikštėje. Gvezdauskas keičia 8-ąjį numerį. Tomo Lekūną. Ampimas beje yra prasižengęs 3 kartus. Žiūrint į Dzūkiją, čia jau bėdų yra daugiau. Karlis Guščikas labai gerai pasirodęs. Po keitimo aikštėje jau yra prasižengęs 3 kartus. Paulius Markeliūnas taip pat yra nubaustas 3 kartus ir tai yra didžiausias bėdos Dzūkijai kol kas šiame mače. Ir tų bėdų yra daugiau. Ir šiaip žiūrinti pražangas, atrodo, kad Dzūkija prasižengia gerokai dažniau nei Šiauliai šiame mače. Šiauliečiai atkovoja kamuolį ir labai avantiūriškai žaidžia tiek Bomanas, tiek Echodas. Jaunatviškas maksimalizmas turbūt.
Dabar suveikia ir nepavyksta pelnyti taškuo. Julius Kazakauskas ramiai juos pelno prie kito krepšio. 36-47. Na, abi komandos prieš šį mačą kalbėjo, kad laiko tikrai pasiruošti sezonui trūko. Na, turbūt visi kalbėtų taip. Taip sakė Vaidas Pauliukėnas. Ir vienos ir kitos komandos žaidimas draugiškos rungtynėse bangavo. Ir Kaširovas taip pat prasižengė trečiąjį kartą. Na, Vaidui Pauliukėnui laimėjimas tikrai nemažas tos varžovų pražangos. Morkeliūno, Guščiko ir Kaširovo. Ir tai yra visi trys priekinės linijos krepšininkai. Ten suolo, žinoma, dar žaidėjų, kurie gali pasirodyti aikštėje, yra į tą ketvirtąją, penktąją poziciją. Ir kovo dėl kamuolio nuo Kaširovo kamuolys už aikštės ribų. Šiauliečiai laimi kovo dėl kamuolio. Ir Pipiras pasirodo aikštėje, Bomanas keičiamas. 32 sekundės iki antrojo kelnio pabaigos. Aikštėje pasirodo ir Tomas Urbanas, keičiamas Anatolijus Kaširovas. Ir priežastis aiški, ne tik reikia poilsio, bet turbūt pagrindinė priežastis yra tai, kad jau tris kartus yra prasižengęs Kaširovas, o jis yra vienas rezultatyviausių rungtynių žaidėjų. Apskritai, netgi pats rezultatyviausias 10 taškų jo sąskaitoje. Morkeliūnas stabdo dabar Dzūkijos ataką. Prie trijų taškų zonas Hernandesas, prieš jį Sabeckis. Ir Sabeckis labai kibiai žaidžia ir perima kamuolį. Gvezdauskas greita ataka, nepataiko iš pokrepšio. Ir Gvezdauskas bando gražinti kamuolį į aikštę. Dabar jau tai darys Donatas Sabeckis. Rytis Pipiras keičiamas ir Bomanas paskutiniai atakai aikštėje. Turbūt geresnėmis snaiperio savybėmis pasižymi šis žaidėjas. Čia Echodas Sabeckis, jau reikia atakuoti Šiauliams. Sabeckis meta iš toli, netaiklus metimas. Echodas kovojo dėl kamuolio, bet baigėsi. Antrasis skirinys baigėsi pirmojo rungtynių pusė, 37-47, rezultatas toks, 10 taškų skirtumų pirmauja Alytaus Dzūkija. Tikrai rezultatyviai žaidžianti, nepaisant to, kad komandai ir toliau vadovauja Andrejus Urlepas. Sveiki sugrįžę į Šiaulių areną, čia pirmasis turas TTT Kazino Lietuvos krepšinio lygos 24 sezone ir žaidžia Šiauliai Dzūkija. Pačias pirmasis rungtynės tiek viena, tiek kita komanda šiame sezone ir kol kas Dzūkija yra arčiau pirmosios pergalės 47-37, bet šios rungtynės dar tik pasiekė pusiaują, taigi laiko dar lieka tikrai labai daug. Iki rungtynių pabaigos dar lieka 20 žaidimo minučių ir tikrai visko dar gali atsitikti. Šiame mače Šiauliai dar dvikovos nepralaimėjo, bet Šiauliams visų pirma reikia turbūt geresnės gynybos, nei kol kas matėme. Jie šiandien, tarkime, Dzūkija dvitaškius metą netgi 78% taiklumų, tai yra 18 pataikė iš 23, kalbant apie dvitaškius. Ir netgi atliko 14 rezultatyvių perdavimų. Senso Ampimas pataiko iš 3 taškų zonos. Ir rezultatas dabar jau yra 40-47. Na, Šiauliai tikrai neblogai baigė. Pirmąją mačo dalį buvo užstrigę antrojo kelnio pradžioje. Ir apskritai galima sakyti, kad strigo pirmajame bei antrajame keliniuose. Čia Darius Gvezdauskas pelno 2 taškus iš pokrepšio. 9 Petersonas atlieka rezultatyvų perdavimą ir taip pat žaidžia Alenas Svestas, rungtyniauja Pamonas, taip pat ir žaidžia Asenso Ampimas, kalbant apie Dzūkiją. Aikštėje yra šiuo metu Dzūkijos komandos gynėjas Džeimsas Geivinas, taip pat žaidžia Alejandro Hernandesas. Tokia yra gynėjų grandis, kalbant apie polėjų pozicijas. Julius Kazakauskas, taip pat ir Tomas Urbanas vidurio polėjo pozicijoje. Žaidžia dargi ir Paulius Morkeliūnas. Na, Dzūkijai, jeigu Andrejus Urlepas turėjo
kažkokių priekaštų savo auklėtiniams, tai galbūt vėlgi dėl gynybos, nes, kaip ir minėjau, Andrejus Urlepas yra gynybos specialistas ir kalbėjo Giedrius Gustas, vienas naujų Andrejus Urlepo asistentų, kad svarbiausia šiame mače, kaip ir visada, Dzūkijai, tai yra apsiginti, visų pirma yra gynyba ir po to jau puolimas. Beje, Vaidas Pauliukėnas prieš dvikovą kalbėjo labai panašiai, kad visų pirma reikia gintis, na, po to puolimas, kaip mėgstama sakyti, jau ateina. Tomas Urmanas prasižengė. Taigi, jeigu Andrejus Urlepas turėjo priekaištų, galbūt dėl gynybos ir taip pat turbūt turėjo turėti priekaištų savo auklėtiniams dėl tų pražangų, nes jų yra tikrai nemažai. Karlis Guščikas labai sėkmingai įsilijo į žaidimą pasirodęs po keitimo. Taip pat Paulius Morkeliūnas irgi yra gavęs tris pražangas, kaip ir Karlis Guščikas ir dar vienas krepšininkas Anatolijus Kaširovas, kuris yra rezultatyviausias žaidėjas. Šiuose rungtynėse irgi yra prasižengęs tris kartus. Taigi šie trys bokštai Dzūkijos gretose jau yra pažeidę taisyklės po tris kartus ir tai yra bėda vyriausiam Dzūkijos komandos treneriui Andrejui Urlepui, Šiaulių specialistui Vaidui Pauliukėnui, vyriausiam komandos treneriui tikrai tai turėtų būti pozityvu. O čia kamuolys už aikštės ribų triumfuoja Darius Gazdauskas. Kamuolį į žaidimą gražins Patersonas. Patersonas, Gazdauskas, Bomanas, taip pat ir Ampimas bei Vestas. Šiuo metu žaidžia vienintelis Šiaulių komandos kapitonas. Lietuvis, visi kiti yra legionieriai ekipoje. Kalbant apie dabartinį penketuką. Patersonas, Ampimas. Vestui perdavimas. Šis žaidžia nugarą į krepšį ir kamuolys už aikštės ribų. Jį į žaidimą dabar galės gražinti dar kartą Dzūkija. Tai ir daro alytiškiai Hernandesas. 8 minutės lieka iki trečiojo kėlinio pabaigos. Deivinas. Prasižengia Darius Gvezdauskas. Na, Šiaulių vietose tris pražangas turi Ampimas. Du kartus yra prasižengęs Gvezdauskas ir Vestas taip pat yra prasižengęs du kartus. Deivinas gražins kamuolį į žaidimą. Vestas išmušo kamuolį už aikštės ribų. 44-49 Julius Kazakauskas. Gražins kamuolį žaidimą. Tikrai Julius šiandien labai daug rungtyniauja ir mažai kada ilsisi, jeigu žiūrint į Šiaulių krepšininkus, kurie daugiausia laiko praleido aikštėje, tai būtų Vestas 16 minučių. Na, o Dzūkijos gretose daugiausia žaidęs Kazakauskas. 17, Morkeliūnas 18 minučių. Puikus perdavimas Morkeliūnui. Hernandesas atlieka rezultatyvų perdavimą. Morkeliūnas pelno du labai lengvus taškus iš pokrepšio. Echodas žaidėjas, kuris kyla nuo atsarginių žaidėjų suolo ir bus metamas vėlgi į kovą. 44-51. Ir Echodas pasirodys aikštėje. Vestas keičiamas. Taigi vidurio poliai keičiasi dabar. Vietoje amerikiečio pasirodo lietuvis. Labai jauna yra Šiaulių komanda ir netgi patys akcentuoja, kad tai yra viena jauniausių komandų visoje TTT kazino Lietuvos krepšinių lygoje. Iškai iš pokrepšio. Sensu Ampimas. 46-51, nu tai pamažu, bet Šiauliai artėja prie savo varžovų šiandien. Nežiūrėsime, ar Dzūkija atlaikys šį spaudimą ir ar Šiauliai ir toliau bandys vytis, na kaip mėgstama sakyti, jeigu labai ilgai vėjėsi varžovus pasivei, tai po to gali, jeigu pritrūkti rungtynių pabaigoje. Nors Šiauliai yra labai jauni ir žinoma, ši komanda jeigu turėti. Ampimas. Gražins kamuolį žaidimą. Na, krepšininkas, kuris tikrai labai daug laiko praleidžia treniruoklių salėje ir baugina savo varžovus aikštėje. Patersonas. Labai sudėtingas metimas netaiklus ir atkovoja kamuolį Hernandesas.
46-51. Vėl Hernandesas prie trijų taškų zonos. Morkeliūnas prieš šampimą. Morkeliūnas mėgsta žaisti štai taip. Tvirtai nugarai krepšį ir pelno taškus. Paulius Morkeliūnas prieš Asenso ampimą. Na, pasistumdyti su ampimu tikrai nėra lengva. Echodas. Bomono metimas nepasiekė tikslo, atkovoja kamuolį. Alytaus Dzūkija tai daro nulinis numeris. Dzūkijos komandos legionierius iš Jungtinių Amerikos valstijų Džeimsas Geivinas. Ir Patersonas. Pomonas yra krašte, perdėmo nesulaukė. Patersonas pats atakuoja ir tampa pirmuoju Šiaulių krepšininku, kuris pelno dvi ženklių taškų skaičių. 11 yra jo sąskaitoje ir dabar jis bei Paulius Morkeliūnas yra rezultatyviausiai žaidėjai šiame mače. 10 taškų yra Kaširovo sąskaitoje. Na, kitose krepšinio arenose Panevėžio Lietkabelis ir toliau priekyje prieš Kauno Žalgirį 57-46. Utenos Juventus 42-38 pirmauja prieš Pasvalio Pieno Žvaigždes. Nuo Vilniaus Lietuvos rytas 39-31 priekyje prieš Kėdainių Nevežį. Geivinas. 10 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos. Geivino tolimas metimas ir pataiko per varžovo rankas. 48-56. 5-15 iki trečiojo kelnio pabaigos ampimas. Patersonas 10 sekundžių iki atakai skirto laiko finišo. Lieka Šiaulių komandai Echodo. Štai toks prasidėdžimas ir tu kažkai su pražanga. Savetski kelia nuo atsarginių žaidėjų suolo Vaidas Pauliukėnas. Patersonas keičiamas. Savetskis gerokai aukštesnis. Reikėtų sakyti kitoks žaidėjas nei Patersonas. Patys šiauliečiai kalba, kad tikrai legionieriai atrodo, kad ir šiame sezone yra neblogina. Nėra tokių galbūt ryškių lyderių, kaip buvo praėjusiais metais. Na, ten ką nori tą imti ir tarkime visų pirma, turbūt Deividą Dudzinskį, ketvirtosios pozicijos žaidėją, kuris temdavo savo komandą į priekį, kai to tikrai labai reikėdavo. Asimą Marėjų, kuris buvo rezultatyviausias, naudingiausias ir daugiausiai kamuolių atkovojantis komandos žaidėjas. Čia štai toks koridorius ir du lengvi taškai, pelno taškus Geivinas. 13 dabar jau yra šio krepšininko sąskaitoje, 58-50. Sabeckis. 12 sekundžių lieka, prie trijų taškų zonos Lekūnas. Bomanas. 7 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos ir sudėtingas Echodo metimas pasiekė tikslo. Martynas Echodas 52-58, 4:20 iki trečiojo kelnio pabaigos. Taigi praėjusiame sezone ir Deividas Dudzinskis, kaip ir minėjau, kuris temdavo komandai priekį svarbiais momentais, buvo komandos sudėtyje. Taip pat ir Asimas Marėjus, naudingiausias ir rezultatyviausias, daugiausiai kamuolių atkovojęs krepšininkas komandai. Komandoje taip pat ir Cameronas Ayersas, kuris irgi svarbių momentų galėdavo temti komandą į priekį. Maiko Skotas, kuris buvo įgavęs tikrai puikią formą. O čia Bomanas prasiveržė ir pelno du taškus. 54-58 užsivedė Šiauliai. Minutės pertraukėlės prašo Andrejus Urlepas. Man vieną biletą prašau. Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Trys minutės 51 sekundė iki trečio kelnio pabaigos. Šiaulių arena šokėjų pasirodymas baigtas.
Ir netrukus vėlgi abiejų komandų penketai pasirodys aikštėje. Dzūkijos gretose tai bus Urbonas, taip pat ir Kazakauskas, Danisevičius, Guščikas ir taip pat žais Geivinas. Kalbant apie Šiaulių komandą Ampimas, Sabeckis, Bomanas ir taip pat Lekūnas bei Echodas šiuo metu ant parketo. Gražinamas kamuolys į žaidimą. Paulius Danisevičius prieš Sabeckį. Karolis Guščikas. Tomas Urbonas, dar kartą Danisevičius, 10 sekundžių lieka prie 3 taškų zonos ir čia Kazakausko reidas, perdavimas atgal Danisevičius. 2 sekundės lieka Dzūkijai, metimas nėra taiklus. Ir Danisevičius sako Kazakauskui, kad reikėjo atakuoti pačiam 54-58. Na, Kazakauskas tikrai labai svarbi figūra dabar jau Dzūkijoje. Skirtingai nei praėjusiais metais Lietkabelyje. O čia Echodas. Ir iš pokrepšio 2 taškai Martynas Echodas. 10 taškų Martyno Echodo sąskaitoje. Echoda ir Pipira, du krepšininkus įskyrė Vaidas Pauliukėnas prieš šias rungtynės, kurie nustebino draugiškų rungtynių ciklę. Būtent šie du krepšininkai, kurie žaidė taip, kaip nesitikėjo Vaidas Pauliukėnas. O daugiau visi kiti, atrodo, kad tie lyderiai, iš kurių to ir laukta, nepataiko. Kazakauskas iš toli atkovoja kamuolį. Urbonas pražanga prieš jį. Ir Urbonas siunčiamas prie baudų metimų linijos. Vestas turėtų pasirodyti aikštėje vis dėlto. Ir Ampimas keičiamas, nes jam tai yra ketvirtoji pražanga. Gauna dabar Vaido Pauliukėno nurodymus Senso Ampimas. Dzūkijos komandoje 56-58. Na, Senso Ampimas vos nesulaužo reklaminio stendo tvirtų smūgių. Ir Tomas Urbonas prie baudų metimų linijos. Ampimas galbūt jau dabar ilgam sėdo ant atsarginių žaidėjų suolo. Nepataiko Tomas Urbonas. Irgi ne pats patikimiausias baudų metikas, 56-58. Ir antroji bauda taip pat tą iliustruoja, nepavyksta pataikyti Tomui Urbonui. Čia ginčas skiriamas. Gintaras Vitkauskas, vyriausiasis rungtynių teisėjas, rodo, kad kamuolys atiteks. Dabar jau Alytaus Dzūkijai Gediminas Navickas grąžins kamuolį į žaidimą. 56-58, Navickas. Prie 3 taškų zonos, Julius Kazakauskas, vėl Gediminas Navickas. Nesugraibo, nesugauna kamuolio Tomas Urbonas, greita Šiaulių komandos ataka Lekūnas. Prieš jį Danisevičius Lekūnas turi ūgio persvarą. Nepavyksta jie pasinaudoti, kibi buvo Danisevičiaus gynyba. To Bomanas pelno 2 taškus, rezultatas jau lygus 58-58, Šiauliai šį kelinį laimi rezultatu 21-11. Urbanas. Ir švilpimas tribūnose, triukšmo čia jau gerokai daugiau. Šiaulių komandos tikslas, kuri įvardijo prie šios rungtynės Vaidas Pauliukėnas, yra toks, kaip ir visada kalbėjo šis vyriausias iš Šiaulių komandos treneris, tai yra laimėti kuo daugiau rungtynių. Čia taškai iš pokrepšio Tomas Lekūnas. 60-58, Lekūno sąskaitoje dabar tik pirmieji taškai, bet jie labai svarbus. Išvedant iš Šiaulių komandą į priekį 60-58. Pražanga prieš Karolį Guščiką. Ir tai yra penktoji komandinė pražanga, taigi Guščikas siunčiamas prie baudų metimų linijos. Dalius Gazdauskas keičia Bomaną. Karolis Guščikas prie baudų metimų linijos. Karolis pelnęs 8 taškus, na tikrai užsivedimo, ko jau ko Karoliui tikrai netrūksta. 9 taškai ir per tikrai trumpą laiką Karolis žaidė tik
11 nepilnų minučių. 9 taškai, dabar jau 10 taškų, 5 atkovoti kamuoliai. Tokia yra Karolio Guščiko statistika. Sabeckis priverčia prasižengti Denisevičių. 60-60. Pusantros minutės iki trečiojo kelnio pabaigos Tomas Lipūnas gražina kamuolį žaidimą. Na, dabar prasidėjo tikrasis nervų karas. Išgrėsime, kuri komanda jį atlaikys. Žinoma, laiko dar labai daug. Lieka pus 12 minutės iki rungtynių pabaigos. Dar visas kelinys ir iki trečiojo ketvirčiojo finišo lieka minutė 10 sekundžių. Sudėtingas metimas, du taškai pavyksta pataikyti Martynui Echodui. 62-60. Navickas. Paskutinioji minutė trečiajame kelinyje prasideda Urbonas, vėl Navickas. Pozityvus ir jo pasirodymas buvo net kiek jau ir daug žaidė. Gediminas Navickas 8 minutės pelnė 5 taškus. Pataikė tikrai tokį svarbų sunkų tritaškį. Į veidą, kaip parodė pats Darius Gvazdauskas, pataikė dvitaškį Gediminas Navickas. Patyrusio Giedriaus Gusto žinoma trūksta, bet Giedrius Gustas yra ant suolo, tiesa dabar jis jau kaip treneris, baigęs karjerą. Vyras pasirodys aikštėje. Keičiamas yra Lipūnas. Ir Darius Gvazdauskas gražins kamuolį į žaidimą, 62-60. Bando atsidengti ir atsidengia. 15-asis numeris Martynas Echodas, jo metimas iš vidutinio nuotolio netaiklus, vėl dviem vidurio poliais rungtyniauja Vaidas Pauliukėnas, Vestu ir Echodu. Navickas laisvas, turi taiklę ranką, šis krepšininkas nepataiko, dabar atkovoja kamuolį Morkeliūnas, taškų nėra ir prie to prisideda Šiaulių komanda Vestas, kuris blokuoja varžovo metimą, o Karlius Guščikas nepataiko iš pokrepšio. Ginčio skiriamas. 62-60 ir 5 sekundės iki trečiojo kelnio pabaigos. Patersonas. Pasirodys aikštėje. Ir Sabeckis sėdasi pailsėti. Sabeckis pelnės 2 taškus, Patersonas surinkęs 11. Rytis Pipiras pasirengęs gražinti kamuolį žaidimą, Patersonas spaudžiamas. Rizikingas perdavimas Gvezdauskui, išsivaduoja šiauliečiai iš varžovų gniauštų, Patersonas 2 taškai, 64-60, Šiauliai pirmauja 2 taškus ir baigėsi trečiasis kelinukas. Tete-tete kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Tai tavo gyvenimas. Judėk pirmin su polėkiu. Nes gyvenimas tai kelionė. Tavo kelionė. Nesustok. Siek geriausio. Gerai, kad savim pasitikėjau. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Tiesiog puikus buvo trečiasis ketvirtis Šiauliams. Jį laimėjo šeimininkai 27-13 tokiu rezultatu. Tarkime, pirmąjį ketvirtį pralaimėjo 17-24, antrąjį 20-23. Tikrai ne pačiais geriausiais rezultatais. Baigė pirmąjį ir antrąjį kelinius šiauliečiai, bet trečiame atsijėmė kaip reikiant. Žalgiris jau artėja prie Panevėžio Lietkabelio, kad rezultatas 66-64 vis dar panevėžiečių naudai. Lieka minutė iki trečiojo kelinio pabaigos. Žalgiris jau lygina rezultatą 66-66. Juventus gana užtikrintai pirmauja prieš Pieno žvaigždės 51-42. Lieka
dar visa antroji rungtynių pusė, o Lietuvos rytas 39-32 priekyje prieš Nevėžį. Ir ten taip pat baigėsi pirmieji du keliniai. Gediminas Navickas prasižengęs du kartus yra dabar, jam trečioji pražanga įrašyta Gediminui Navickui, pirmoji Dzūkijai. Ketvirtajame kelinyje Gvezdauskas, sunkus metimas, netaiklus, kovo dėl kamuolio ir pratęs savo ataką šiauliečiai. Gvezdauskas nusivylęs, 5 taškai yra Šiaulių komandos kapitono sąskaitoje, vienas labiausiai patyrusių žaidėjų yra Darius Gvezdauskas, kad ir kaip tai galbūt ir keistai skambėtų, nors žinoma laikas greitai bėga. Darius Gvezdauskas krepšininkas, kuriam šiuo metu jau yra 28 metai, dar prieš keliarius metus atvykęs į Šiaulius, turbūt reikėtų sakyti, kad buvo vienas jauniausių žaidėjų, po to sekė ir klajonės užsienyje ir kitose Lietuvos krepšinio lygos komandose. Dabar Gvezdauskas grįžta ir kapitono pareigas Šiaulių gretose. Na, būtent Darius Gvezdauskas ir Asenso Ampimas yra vyriausi žaidėjai, gimė 1988 metais Šiaulių gretose, taigi tikrai jauna ekipa. Apie Dzūkiją galima kalbėti galbūt panašiai. Yra žinoma ir labai patyrusių žaidėjų. Osvaldas Mačernis 82-aisiais gimęs, bet jis trumuotas ir negali padėti savo komandai. Morkeriūnas 85-aisiais, Navickas 84-aisiais. Taigi patirties ši komanda turi ir jaunų žaidėjų, kuriais pasitikė tas pats, tarkime, žaidėjas Paulius Danisevičius, kuriam jau praėjusiais metais laiko būdavo suteikiama. 66-60, reikia video peržiūros. Teisėjai dabar žiūri paskutinį epizodą. Tomas Slikūnas aikštėje, keičiamas Darius Gvezdauskas. Ir Gediminas Navickas gražins kamuolį žaidimo 8 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Ir dabar Šiaulių penketukas yra Echodas, Lekūnas, Patersonas, Pipiras bei Vestas. Na, o kalbant apie Dzūkijos komandą, žaidžia Uščikas, rungtyniauja Kazakauskas, taip pat Hernandesas aikštėje, Morkeliūnas ir Navickas. Vieną sekundę lieka, būtent tą ir žiūrėjo dabar Gintaras Vitkauskas, vyriausias iš šių rungtynių teisėjas, kiek į laiko dar turėtų likti Dzūkijai. Ir nuspręsta, kad lieka tik vieną sekundę, nors degė jau 8. Tikrai laiko nedaug šiai atakai Dzūkijai. Navickas gražina kamuolį žaidimą ir Guščikas net nesuspėjo išmesti, nepaisant to, kad pataiko iš 3 taškų zonos. Rodo tribūnose susirinkę Šiaulių gerbėjai, kad metimas nelaiku. Su tuo sutinka šių rungtynių arbitrai. Jiems peržiūros net nereikia. Ir Rytis Pipiras sėdės ant atsarginių žaidėjų suolo. Patersonas. Vestas. Vėl Patersonas. Vienas prieš vieną. Ir netaiklus metimas, atkovoja kamuolį Dzūkija ir Hernandesas. Prie 3 taškų zonos Karolis Guščikas, atsidengia Navickas, vėl Guščikas, laisvas iš vidutinio nuotolio, gali pataikyti iš čia, mėgsta pataikyti ir mėgsta atakuoti ir taiklus Karolio Guščiko metimas. 12 taškų dabar jau yra Karolio sąskaitoje, jis antras pagal rezultatyvumą. Geivinas yra pirmas, surinkęs 13 taškų. Karolis Guščikas prieš buvusią komandą tikrai demonstruoja solidų žaidimą, o čia Martynas Echodas. Iš toli atakuoja Tomas Lekūnas, metimas netaiklus. Patersonas, turbūt žemiausias krepšininkas, aikštėje dabar kamuolį stveria. Patersono ūgis 1,78 cm. Po to Šiaulių gretose seka Darius Gvezdauskas, 1,91 cm.
Na, Paulius Danisevičius taip pat, 1,78 m. Dzūkijos gretose, na ir taip pat Gediminą Novickį galima paminėti, 1,80 m. Toks yra šio patyrusio krepšininko ūgis. Guščikas. Kazakauskas, vėl Karolis Guščikas. Ir Guščiko metimas yra taiklus. Per varžovo rankas Martynas Echodas sunkiai jam sekasi apsiginti prieš Karolį Guščiką. Jau 14 taškų yra Guščiko sąskaitoje ir Asenso ampimą kelia nuo atsarginių žaidėjų suolo Vaidas Pauliukėnas. Ir priežastis yra aiškiai tai, kad įsisiautėjo Karolis Guščikas ir reikia to krepšininko, kuris sugebėtų apsiginti nuo šio žaidėjo ir galbūt tai bus su keturiomis pražangomis ilgą laikant atsarginių žaidėjų suolo sėdėjęs Asenso ampimas. Kazakausko perdavimas, du taškoje gražiai ataka. Kaširovas pelno 12 tašką. Na, turėjo bokštą irgi rimtą Adamą Lapetą, bet jis buvo krepšininkas, kuris tiesiog baigdavo atakas dėjimais ir buvo pagrindinis, turbūt reikėtų sakyti, komandos gynybos ramstis. Dabar Kaširovas yra visai kitoks žaidėjas, jis, kaip matome, gali pataikyti ir iš toliau. Ir netoks galbūt fiziškai galingas. Na, reikėtų sakyti, kad ir vikresnis, bent jau taip atrodo šiuose rungtynėse. Neblogas papildymas, o Kaširovas savo pasirodymą jau baigė, nes tai yra penktoji pražanga šiam Dzūkijos vidurio puolėjui. Kaširovas šiandien savo komandai pelnė 10 taškų, 12 taškų, taip ir atkovoja 4 kamuolius. Tomas Lekūnas prie baudų metimų linijos. 68-66 Lekūnas. Nepataiko. Lekūno sąskaitoje lieka 2 taškai, rezultatyviausiai su 15 Patersonas, po 12 Echodas, Bomanas, 11 pelnė Vestas. Nepataiko Tomas Lekūnas, 69-66. Pus 7 minutės lieka. Jarnandesas. Guščikas, Gediminas Navickas, 10 sekundžių kietakai skirto laiko pabaigos, Morkeliūno metimas netaiklus, atkovoja kamuolį Bomanas. Ir Šiaulių komandos atsakymas stabdo ataką Patersonas. Giedrius Gustas kalbėjo, kad Šiauliai yra komandos, su kuria gali kovoti Dzūkija ir šiandien matome tikrai atkaklę kovą. Šiauliams reikėjo laiko įsižaisti, bet po to jau viskas yra geriau. Ir Donatas Sabeckis pasirodo aikštėje, Patersonas trumpam, galbūt savo pasirodymą baigė, dar lieka 6 nepilnos minutės iki ketvirtojo kelnio pabaigos, Gediminas Navickas. Pauliaus Morkeliūno užtvara, Morkeliūnas iki galo, metimas netaiklus. Ir atkovoja kamuolį Asenso ampimas. Kamuolys už aikštės ribų. Pratęs savo ataką šiauliečiai. Gintaras Vitkauskas yra vyriausiasis rungtynių teisėjas. Andrius Maleckas, Andžiaus Urbanovičius taip pat teisėjauja šiandien. Antanas Romanovskas yra rungtynių inspektorius. Romanas. Ir štai taip, apgauna varžovus, sudėtingas metimas, ir jis yra taiklus. 14 taškų yra Bomano sąskaitoje, kol kas legionieriai, sakykime taip, tempia komandą į priekį. 15 taškų Patersonas, 14 Bomanas, 12 Echodas, 11 Vestas, taigi Echodas iš Lietuvių yra rezultatyviausias. Kazakauskas. Guščiko metimas iš krašto pasiekė tikslą, Karolis Guščikas pelno taškus. 71-68 ir Dzūkija savo deficitą mažina iki 3 taškų. 71-68 ir Sabeckis. Ampimas.
Bandymas atlikti perdavimą po krepšiu. Dzūkija atspėja sumanimą 9 sekundės palikdama šeimininkams. Vaidas Pauliukėnas rodo ketvirtąjį derinį. Gėvinas grįžta į aikštę. 71-68, 4 sekundės lieka ir prasiveržimas Lekūno, metimas netaiklus, kovo dėl kamulio, atkovoja jį Alytaus Dzūkija. Darius Gvezdauskas pasirodo aikštėje, tiksliau pasirodys aikštėje, jau ruošiasi tą padaryti. Deivino metimas ir jis nėra taiklus, atkovoja kamulį Tomas Lekūnas. 71-68 Lekūnas. Visą laiką pats kontroliavo kamuolį, nusprendė pats retakuoti, taškų nėra, bet restas sugeba stverti kamuolį aukštai ore ir sugeba apsisukti, pelnyti taškus. Nėra pats aukščiausias galbūt krepšininkas, žiūrint na, į jį kaip į vidurio polę, 2,5 m, nėra tai blogai, bet tikrai turi labai ilgas rankas šis krepšininkas. O Morkeliūno metimas taip pat yra taiklus. Ir Vestas sako, kad galbūt reikia, nežinau, prašyti minutės pertraukėlės, bent jau tai pasirodė. Galbūt tiesiog prašė įsikeitimo. Ir Martynas Echodas kaip tik kyla nuo atsarginių žaidėjų suolo. Paulius Morkeliūnas ir perdavimas atgal. Dzūkija padidino savo klaidų skaičių antrojo rungtynių dalyje. Dabar jau iš viso Dzūkijos sąskaitoje yra 14 klaidų. Šiauliai suklydo 11, taigi netoks jau ir prastas Šiaulių klaidų skaičius. Gėvinas gražina kamuolį žaidimą, Hernandesas. Netaiklos metimas, Morkeliūnas atkovoja kamuolį ore ir pelno 2 taškų, 73-72. Nelipo ant kulnų, Dzūkija savo varžovams, Sabeckis. Martynas Echodas, Darius Gvezdauskas, dar kartą Martynas Echodas. 10 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos, Darius Gvezdauskas iš toli netaiklos metimas. Galėjo truktelti į priekį kaip reikiant savo komandą Šiaulių ekipos kapitonas. Galėjo dabar ne be vienas, o 4 taškai būti Šiaulių komandos naudai. Lieka tas pats vienintelis taškelis. Donatas Sabeckis prasižengė antrąjį kartą. Gražins kamuolį žaidimą Julius Kazakauskas. Morkeliūnas. Guščikas. Dar kartą Morkeliūnas. 10 sekundžių lieka iki atakai skirto laiko pabaigos. Morkeliūno perdavimas. 4 sekundės ir Geivinas nepataiko. Atkovojo kamuolį Sabeckis. 2-2. Čia atrodo pražangos. Dabar tikrai norėjo Dzūkija. Ir štai taip nesėkmingai baigė savoje ataką Šiaulių komanda. Nepavyksta įkrauti kamuolio iš viršaus. Senso Ampimas galėjo padidinti savo komandos pranašumą. 73-72. Trevomanas prasižengė antrąjį kartą. Ir Deivinas gražins kamuolį žaidimą. Hernandesas. Vėl Deivinas. Vėl Hernandesas ir prieš paskutinioji ketvirtojo kelnio minutė prasidėjo ir prasideda iš tai tokiu puikiu perdavimu pjaunančiu visą Šiaulių komandos gynybą ir Paulius Morkeliūnas pelno 2 taškus iš pokrepšio 74-73. Dzūkija dabar jau pirmauja taškų, minutės pertraukėlės prašo Vaidas Pauliukėnas. Tėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Eina savo. Žinojau, kad tai bus. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Mūsų kalba seniausia, šaltibarščiai skaniausia, internetas beveik greičiausias, merginos gražiausias. Na, vyrai, vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo, Vytautas. Pasikrauk mineralų.
Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Minutė 56 sekundės lieka iki kėlinio pabaigos, iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Dzūkija pirmauja tašku, tikrai permainingai vyksta šių rungtynių antroji pusė, kai Šiauliai pasivijo savo varžovus, sužaidė tikrai puikiai. Trečiai kėlinį 27-13 laimėjo tą kėlinuką Šiaulių komanda, dabar jau rezultatas ketvirtajame yra 14-9 Dzūkijos komandos naudai. Ampimas, nugara į krepšį, Šiauliai jau girdisi tribūnose. Šiauliai turėdavo tokią organizuotą sirgalių grupuotę, dabar panašu, kad jos nėra, tiesiog pavieniai sirgaliai, kurie yra garsesni, palaiko Šiaulius šiek tiek audringiau, o čia pusantros minutės lieka iki ketvirtojo kelnio pabaigos. Šiauliai pirmauja 2 taškai, 76-74 Geivinas. Gražina kamuolį atgal, Hernandesas ir 2 taškai su pražanga. Hernandesas patenkintas, Dzūkija džiaugiasi, Pauliukėnas nusivylęs. Ir Patersonas prasižengė antrąjį kartą. Hernandesas pelnė tik 7-ąjį tašką, bet tikrai labai svarbus šie 2 taškai. Ir dar gali būti ir 3 vienos atakos metu. Vyksta pataikyti Alejandro Hernandesui. 76-77 Dzūkija priekyje taškų. Na, kuo toliau, to įdomiau. Ir dabar jau lemiamos rungtynių akimirkos. Ampimo prasiveržimas ir kaip galingai braunasi amerikietis. Privertęs prasižengti varžovus. Turi amerikiečiai Šiaulių komandos gretose šiame sezone. Patersonas, Edestas, Bomanas, na ir taip pat Ampimas. Ampimas vyriausias 88-aisiais gimęs, 91-aisiais Vestas ir Bomanas ir Patersonas 94-aisiais. Ampimui jau tas įprastesnis, turbūt reikėtų sakyti, europietiškas krepšinis. Turbūt reikėtų sakyti, kad ilgiausiai jis jį pažįsta, daugiausiai laiko praleidęs Europoje. Ir Asensio Ampimas tęsia baudų metimus ir pataiko. Asensio Ampimas vėl pirmauja Šiaulių ekipo taškų. 78-77 ir minutė lieka iki ketvirtojo kelnio pabaigos. Hernandeso perdavimas ir po to jau po krepšiu Paulius Morkeliūnas gauna kamuolį ir pelno 2 taškus. Patersonas 78-79 ir į vieną ir į kitą pusę gali pakrypti šių rungtynių svarstyklės ir čia klysta Darius Gvezdauskas. Vienas labiausiai patyrusių Šiaulių komandos žaidėjų pasikarščiuoja, o čia 2 taškai su pražanga galėjo būti, jeigu ne Gintaro Vitkausko užfiksuoti žingsniai. Griebėsi už galvos Andrėjus Urlepas, minutės per traukėlės prašo Šiauliai. Tėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Nu kaip jie šitaip? Nors taip ir turėjo būti. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Tėtėt kazino pristato naują lošimų portalą cyber.lt. Sporto lažybos, lošimo automatai, lažybos gyvai ir video žaidimai. cyber.lt. Galėjo Dzūkija jau gerokai truktelti į priekį, bet Gintaras Vitkauskas, vyriausiasis šių rungtynių teisėjas, užfiksavo žingsnius, o ne 2 taškus su pražanga ir
dabar jau Dzūkija vis dar pirmauja, tai jis pirmauja taškų, galėjo būti galbūt jau ir plius 4. Na, beje, taškų pirmauja ir Panevėžio Lietkabelis prieš Kauno Žalgirį 78-77, pirmaujantis kone visų rungtynių metu. Utenos Juventus priekyje 67-47 prieš Pasvalio Pieno Žvaigždės, Vilniaus Lietuvos Rytas priekyje prieš Kėdainių Nevėžį 65-49. Tačiau, žinoma, svarbiausi mūsų įvykiai čia ir Bomanas dabar su kamuoliu, 20 sekundžių lieka iki atakai skirto laiko pabaigos, Vestui perdavimas po krepšiu, žingsniai ir čia. Buvo bene trys varžovai greta, sugebėjo išsivaduoti iš varžovų gynybos Bomanas. Buvo užfiksuoti žingsniai ir dviejų taškų nėra. Krepšyje nėra tie du taškai įskaityti, 78-79. Gėvinas. Na dabar gali laikyti gana ilgai. Kamuolį Dzūkija, Šiauliai rezervę pražangų nebeturi ir pražanga buvo manui. Na, nors vėlgi, kalbant apie tas pražangas rezervę, už Šiauliams ir nelabai reikėjo. Dzūkija užtat turi tris pražangas, taigi dar vieną kartą galės prasižengti, jeigu to reikės. Stoja prie baudų metimų linijos Hernandezas. Ir pataiko Alejandro Hernandezas. 78-80 Patersonas. Paskutinės 10 sekundžių lieka. Pražanga prieš Šiaulius. Ką ir kalbėjau, Dzūkija gali prasižengti ir dabar neleido atakuoti iš trijų taškų zonos varžovams. Gėvinas prasižengė tik pirmąjį kartą, taigi paskutinės 12 sekundžių Bomanas su kamuoliu. Bomanas bando verštis, atmestas kamuolys atgal, Patersonas nuščiuvus iš Šiaulių arena, metimas netaiklus, griebis už galvos. Vaidas Pauliukėnas sako, kad reikia prasižengti ir ta pražanga yra, bet pražanga jau per vėlai ir nepatenkintas Vaidas Pauliukėnas. Taip chaotiškai dabar sužaidė Šiauliai. Prie baudų metimų linijos Julius Kazakauskas, Hernandezas sako, kad reikia pramesti tą antrąją baudą. Nors vėlgi, na, jeigu pataikys abi, tai pergalė vis tiek bus kišenėje. Pataiko Julius Kazakauskas. 78-81. Pasižiūrėsime, kokį sprendimą priims Kazakauskas, nes šiaip ar taip, jeigu pataiko plus 4 ir niekas nesikeičia. Taip, pataiko Julius Kazakauskas. 78-81. Triumfuoja Alytaus Dzūkija. Tai yra pirmoji pergalė šiame sezone. Ir tikrai džiaugsmo daug, nes rungtynės buvo labai sunkios ir permainingos. Šiaip ne taip. Andrejus Urlepo auklėtiniai sugebėjo laimėti šią mačą, sužaidė tikrai puikiai pirmąją rungtynių pusę. Prastą trečią kelnį, bet gerą ketvirtąjį ir rezumė yra toks, kad Dzūkija laimi šias rungtynės 82-78, pirmoji pergalė Dzūkijai, Šiauliams pralaimėjimas, bet tai dar tik sezono pradžia ir ne tik pirmosios rungtynės, taigi kažkokių konkrečių ar didesnių išvadų daryti dar tikrai negalima, visas sezonas prieš akis. Ačiū, kad stebėjote šias rungtynės. Gero visiems vakaro, likite su krepšiniu iki.